sužaliavę mūsų sienos, žydi, žydi kur dairais. Ilgas pasakas mažiemos, seka pirkioj vakarais. Apie klaidžią sniego pūgą, saulės nukirptas kasas, apie žasiną moliūgą, kuris skrido į dausas, apie vilką, baltą mešką, burtus, išdaigas velnių, apie vandenis kur teška iš sidabro šulinių, apie trečią brolį Joną, koks jis raitelis puikus, apie eglę, žalčio žmoną, medžiais paverstus vaikus, kaip našlaitė nusiminus, grįžo tuščiomis atgal. Brenda pušys per pusnynus ir išbrist niekaip negal. Pusnynuos nykštukai miega, aukso žuvys po ledu, bėga ragana per sniegą nepalikdama pėdų. Našlaitėlė gero būdo, o jos pamotė pikta. Bet senelis užusnūdo ir jo pasaka baigta.